Sveiki gyvi malonus Laisvės TV žiūrovai, aš Ridas Jasiulionis, smagu, kad žiūrite Laisvės TV YouTube kanalą. Jeigu dar nesate jau prenumeravę, tai padarykite tai dabar, paspauskite tą varpelį ekrano apačioje ir jūs tapsite Laisvės TV bendruomenės dalimi ir būsime kartu ilgai ir matysime, stebėsime, žinosime, kas vyksta Lietuvoje. Šiandien mes karštose kėdėse aiškinsimės, kas valdys Lietuvos kalėjimus. Ministras ar bachūrai? Neramumai Lietuvos pataisos namuose tęsiasi, vis daugiau nuteistųjų, šimtai jų atsisako valstybės tiekiamo nemokamai jiems maisto. Šiandien Vilniuje prie Teisingumo ministerijos įvyko palaikančiųjų piketas su reikalavimais švelninti ministro naujai paskirtą kalėjimų vidaus tvarką. Bent tam tikras tos tvarkos dalis. Praėjusią savaitę Alytaus pataisos namuose buvo sužalotas pareigūnas, pranešama apie besižalojančius kalinius. Mūsų laidos svečias Teisingumo ministras Elvinas Jankevičius. Sveiki gyvi, ponė ministrė. Labą vakarą. Ir taip pat portalo Delfi specialusis korespondentas Dainius Jankevičius. Sveiki. Labas. Kaip tik portalas Delfi praėjusią savaitę pranešė, kad tas incidentas Alytaus pataisos namuose buvo bachūrų, tos viršutinės karinių kastos. Žinutė jums, ministrė, kas iš tikrųjų valdo situaciją kalėjimuose? Kaip jūs priėmėt šitą žinutę? Na, dar kartą labą vakarą. Smagu būti šitoje draugijoje. Bet sakyčiau taip, kad vis tiek kalėjimams vadovauja kalėjimo departamentas ir įstaigų vadovai. Tikrai ne ministras. Kalbant bet apie situaciją. Bet situaciją galų gale jūs. Ne, gerai, bet aš turiu minėti apie vidaus tvarką ir bendrą situaciją. Tikrai kalėjimų nevaldo kalintis asmenys. Ir situacija yra pilnumoj kontroliuojama. Tas, kas įvyko Alytuje, reikia tiesiog pataisyti. Tai pareigūnai ne tai, kad buvo užpulti, kai jie vykdė ar ten prižiūrėjo. Nusikaltėliai ir kalintis asmenys buvo patalpinti specialias drausmės būrės už tam tikro lygio prasižengimus. Tie prasižengimai buvo pakankamai rimti ir tose kamerose jie dar elgėsi ne pagal vidaus tvarkos taisyklės. Todėl pareigūnai bandėjo sutramdyti ir tramdymo metu įvyko grumtynės ir vienas pareigūnas buvo sužalotas. Tokia yra situacija, bet negalima teikti, kad jie buvo iš pasalų kažkur užpulti, kartais susidaro toks įspūdis. Bet sužalotas pareigūnas ne kasdienė situacija. Ne, ne kasdienė situacija, mes vertinam tokią situaciją rimtai, bet reikia pasakyti, kad kiekvieno pareigūno darbas yra tikrai labai atsakingas, gerbtinas ir jie dažnai susiduria su įvairiais pavojais. Ir ne tik kalėjimo sistemoje, bet ir policijos, pasieniečiai ir visi kiti pareigūnai. Galim būtų pasakyti, kad tas konfliktas buvo kalinių išprovokuotas? Na, tokie dalykai nutinka iš tikrųjų. Tiesiog prižiūrėtojai bandė juos sutramdyti, kas jiem ir pavyko padaryti. Jie buvo ir iki to sutramdyti. Tiesiog grumtiniu metu įvyko susistumdymas ir pareigūnas patyrė sužalojimus. Dainiau, iš pradžių Delfi tekste net buvo žodis perpjauta, kaklas perpjautas, ar ne, vėliau tiesiog sužalotas. Kaip jums atrodo šitas incidentas? Situacija yra pakankamai rimta ir baisi. Visų pirma, vien dėl to, kad tas incidentas įvyko tuo metu, kada pataisos namuose lankėsi viceministras Teisingumo ir kalėjimų departamento atsakingi asmenys, tai turbūt neatsitiktinai dėl to. Būtent tuo metu visas tos grumtynės įvyko, o pats sužalojimas, apstai man akivaizdžiai parodo, kad nuteistiesiems yra visiškai nusispjauti į tuos pareigūnus, kurie tenais dirba. Jeigu jie sugeba pasiruošti žankšto, apsipilti kažkodėl tai aliejumi, tai reiškia, tai nebuvo spontaniškas veiksmas. Ir vat tie pareigūnai, kurie su manim kalbėjo, jie būtent ir pasakė, kad dėl ko tas visas tas dalykas, tai buvo, žinutė, ministrui, dėja, taip yra, ir kad bachūrai pasakė, tie nuteistieji yra žemesnės kastos, kurie ten buvo tam uždaryti. Ir būtent jiems buvo nurodyta, kad jie atliko tiesiog jiems nurodytą užduotį, išprovokavo konfliktą ir net sužalojo pareigūną. Kas toliau dabar, ministrė? Na, matot, mes tikrai neskirstam žmonės į kastas. Ir taip teikti, kad ten buvo specialiai ruoštasi mūsų Teisingumo ministerijos nuomonė ir kalėjimo departamentų nuomonė. Taip, Teisingumo ministerijos darbuotojai vaikščiojo tuo metu, apžiūrinėjo kaip paisoma vidaus tvarkos taisyklių,
Na ir kyla toks maištas, kadangi protestavo prieš... Buvo panaudotas. Tai jie... Jie išsitepė aliejumi. Taip jau detaliai, tu tiksliai tikrai nežinau, bet kiek turi informaciją, jo, aliejus buvo, tai jie galėjo tą nusipirkti ir tiesiog, na, protestuodami prieš vidaus tvarką, jie apsipylė aliejumi rankas. Bet vėlgi reikia suprasti, aš nežinau, kokia čia žinutė ir kas siunčia ir kaip galima traktuoti, kad kažkas valdo padėtį, sėdėdamas kamero tipo patalpose, drausmės zonose, kur jie buvo patalpinti už nusižengimus. Tai aš nežinau, kaip galima bet sakyti, kad jie kažką valdo. Tokį įvykį, tokį veiksmą, ar ne, jeigu jie atliko jiems nurodytą užduotį, vadinasi, tai iš tikrųjų taip vyksta, kad... Vyksta daug metų visą tai tokie dalykai. Bet čia yra, matot, insinuacijos, prielaidos, galima pamanyti, pagalvoti, bet ar ten jie gavo tokį nurodymą, ar negavo, aš nežinau, aš tokios tikrai informacijos neturiu, negaliu teikti. Gal Dainius turi kitokios informacijos? Aš iš pareigūnų Alytaus. Aš bent nežinau, ne iš pareigūnų ir aš lankiausi Lietuvoje, na, man tikrai to niekas nesakė, kad kažkas gavo nurodymą. Man pasakojo, kad tai buvo spontaniškas veiksmas, tiesiog kaliniai, na, norėdami, protestuodami prieš jiem nepatinkančias taisyklės, na, elgesi, sakykime, nemandagiai ir ne pagal tvarkos vidaus taisyklės ir viskas. Ir tuo metu pareigūnų yra... Buvo net panaudotas buvo kažkoks įrankis. Ten medinis kažkoks, aš nežinau, ar tuo įrankiu kažkas apibraižė, ar ne, tikrai peilio jokio nebuvo, bet reikia suprasti, kad ne tai, kad užpuolė, bet pareigūnai, atlikdami savo veiksmus, atrakino tą kamerą, ten, man atrodo, buvo trys nuteistieji, ir juos išskirstė ir atliko savo pareigą. Savo... Pareigūnas ligoninė. Tai jisai tik tai buvo nuvažiavęs pasitikrinti, buvo mėlynė po akimą ir grįžo. Ir kaklas pakankamai ten apibrėžytas. Ir kaklas apibrėžytas vienoje vietoje. Taip, bet kad, kaip jūs sakot, užpultas pareigūnas vykdė savo pareigą, tramdė nuteistieji, ir bandė juos pervesti į kitas kameras, taip ir padarė. Tai man tiesiog kyla klausimas, kaip galima taip sakyti, kad kažkas valdo kalėjimus, kažkokias žinutės siunčia, jie pasielgė nederamai ir jie buvo sutramdyti. Sutramdymas truko kokią 1.5 minutės. Ir tai bus visada. Jeigu žmonės elgsis ne pagal vidaus taisyklės, jie atitinkamai bus perkeliami į kitas patalpas ar jiems taikoma atsakomybė. Jokios žinutės čia neišvelgėte? Aš tikrai ne. Dainiau, o kaip jūsų manimu, jūsų šaltiniai juk ir sako, kad tai būtent tai ir pasakė, dėl ko aš taip ir prašiau, ta prasme. O kalbant dar apie Lietuvos pataisos namus, nereikėtų pamiršti, kad ten visi pareigūnai yra nesaugus, vien dėl to, kad labai daug nuteistųjų, dalis nuteistųjų didžioji, ten serga živ, infekuoti živ, sergais. Ir kiek yra buvę incidentų, kad pareigūnas eina ir... Tuoda nutistajam nurodymą, ar tu ten kažką pasitrauk, ar dar kažkas ten, žodžiu, neves savo tvarkos ir jisai nieko atsisako, tai vykdyti, sutraukia švirkštą, sako, pabandyk tu man ką padaryti. Žinot apie tokius atvejus? Tokiu atveju yra būta. Kad situacija yra sudėtinga ir kad ten yra tikrai nemažai živ infekuotų žmonių ir sergančių, tai aš tikrai su Dainiumi sutinku, kad išsitraukia švirkštą, jis to švirkštą negali turėti, na, aš tokių duomenų neturiu, nu gal yra buvo, tikrai, supraskit, bet kad, sakykime, bet visada būna daug ir apsižodžiavimų, ir grasinimų, ir nepaklausimų, tokių dalykų būna. Aplamai, gerbdami pareigūnus, aš manau, kad Teisingumo ministerija artimiausiu metu turėtų pateikti pasiūlymą, kaip griežtinti dar atsakomybę kaliniam, kurie nepaklūsta pareigūnam ir ypatingai naudoja smurtą ir fizinę jėgą prieš juos. Artimiausiu metu aš manau, kad mes pasiruošime ir pateiksime tokį pasiūlymą. Bet šiuo metu mes susidurėm su situacija, kai plečiasi tas, nežinau, maištas, kaip jūs pavadintumėte, kaliniai, šimtais kalinių atsisako valgyti, vat, jiems tiekiamą maistą ir atrodo, kad jų vis daugiau. A dabar šiandien mes turime šiek tiek mažiau nei 600 žmonių, bet mūsų vidaus tvarkos taisyklėmis mes tikrai nenorėjome kažko įžeisti ar sumenkinti žmonių orumo. Kiekvienas žmogus, Teisingumo ministerija yra svarbus ir kalinti žmogus irgi yra svarbus. Ir mes tikimės, kad jisai pasitaisys ir elgsis padariai, išeis į laisvę. Na, mūsų taisyklės, naujos taisyklės kalba apie būtent taip. Galėčiau apie jas ir plačiau papasakoti, nes tikrai nuo pat pradžių mes pasakėme, kad betvarkė kalėjimuose turi baigtis. Ir darime daug patikrinimų kratų.
Ir tikrai pastebėjome labai daug raugo. Jie svaiginasi, pasigamina patys tą raugą, svaiginasi, tampa paskui agresyvus, neprognozuojami ir įvyksta labai daug visiems nereikalingų incidentų. Kaliniam taip pat, juk kai kuriam tikrai nesmagu, kai jie yra nesaugus, kai jie tarpusėje turi konfliktų, tai tas raugas tik taip padidina tikimybę tokių konfliktų. Na, tada nustatėme, kaip iš kur. Kodėl kiekvieną kartą, kai patikrinimas vyksta, visada yra talpos su tuo raugu. Tai jie gali dabar prieš mūsų įsakymą nueiti į parduotuvę, nusipirkti didelės talpos indą su tam tikrais dalykais, ar ten majonezu, ar vaisių, ar daržovėmis, ar milteliais, maisto papildais turiuomenį, ir juose jie nusipirkę daržovių gaminasi raugą. Tai šita situacija yra netoleruotina ir mes norime, kad jie taip nesielgtų. Ir todėl mes ribojame dabar vaisių ir daržovių kiekį, nes iš jų jie būtent gaminasi raugą. Bet reikia pasakyti, kad čia yra papildomas apsipirkimas, visą maistą jie gauna valgykloje. Ir matot, bet čia yra sugriešinimas. Bet mes kalbam apie daugelis ir kitų dalykų. Mes norime, kad kaliniai elgtųsi tinkamai, nes mūsų nauji pateikti projektai tiek vyriausybėje, tiek jie paskui bus pateikiami ir Seimui, kalbam būtent apie tai, kad kalinių skaičius Lietuvoje yra gerokai per didelis. Todėl reikia taikinti stipresnį lygtinio paleidimo institutą, alternatyves bausmės ir taip toliau. Tai tos vidaus taisyklės... metų procesas. Nebūtinai, tos vidaus taisyklės yra būtent ir apie tai, kad reikia elgtis gerai, neturėti nuobaudų, tuomet išeiti į laisvę bus didesnė taikomybė. Mes ruošiamės tai gyvendinti jau kitais metais. Dainiau, kaip jums regisi? Štai ministro dabar įvedama tvarka pataisų sistemoje, pataisos namų sistemoje įstaigų. Ar tikrai užkirs kelią alkoholiui štai tokie nurodymai, kad negalima nusipirkti kažko didesnėme inde? Šiaip labai juokinga man iš vienos pusės paėmus, nes puoda nuteistasis gali turėti ir įsivirti ten, tarkim, aš nežinau ką, sriubos, ne? Tai jūs paėmėt iš jų tuos metalinius indus, jie vis tiek galės, jeigu labai norės, jie pasigamins. O vaisių kiekis mažinamas, tai čia neišeitis, aš manau, nes, kiek prieš tai buvo kilogramų? Dabar padarė du. Neribojamas taip, dabar padarė 2 kilogramus per vieną. Vieni nuteistėjai sako, kad per savaitę. Jūs sakėt, kad lyg tai 2 kartus per savaitę galima užsipirkti, bet štai nuteistėjai teigia, kad jie vieną kartą vedami per savaitę ir viso labo gali tik nusipirkti 2 kilogramus agurkų, pomidorų, bulvių. Ir 2 kg vaisių įvairiausių. Tai aš nežinau. Jie nori sveikai gyventi, sakė piketuotojai, tarkim... priešais ministerija šiandien. Gerai, paaiškinsiu. Mielai paaiškinsiu. Iš tikrųjų, pirmiausiai viską gali gauti valgyklo nemokamai. Bet čia mes kalbame, ir aš šitai jau sakiau pradžioje, apie papildomą apsipirkimą prie pavalgymo valgykloje. Tai dabar Pravieniškėse apsipirkimų skaičius jie pasiruošė iš anksto. Nes mes, nei ministrų įsakymų, mes tikrai neribojame apsipirkimų skaičių. Mes, BVK yra parašyta, kad įstaiga turi organizuoti pirkimus ne mažiau kaip vieną kartą per savaitę. Tai jie gali organizuoti ir daugiau kartų. Tai Pravieniškės gerai pasiruošė. Jie gali, ten jau dabar ir buvo prieš kurį laiką, galima apsipirkti 2 kartus. Alytus šią savaitę sortuoja su 2 kartais. Jau šiandieną, man atrodo, yra pakeista dienotvarkė kalinių ir jie gali apsipirkti 2 kartus. Kybartai taip pat. Su Marijampolė, kadangi tai yra didžiausia įstaiga, jie šiek tiek vėluoja, bet antrą apsipirkimą žada įvesti ar savaitės pabaigoje, ar kitos savaitės pradžioje. Tai tikrai apsipirkti galima 2 kartus. Ar tikrai nenukentės tie kaliniai, kurie tiesiog nori daugiau vaisių ir daržovių, o tas alkoholis jiems visiškai neįdomus? Na, matot, statistinis lietuvis, yra tokia statistika, per savaitę suvalgo 1,4 kg, tai yra aišku per mažai, bet vidutiniškai taip. Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijos yra 400 gramų per dieną ir vaisių ir daržovių. Tai kas atrodytų 2,8 kg per savaitę. Tai apsipirkant 2 kartus galima nusipirkti 4 kg. Jeigu jie patys gaminasi, sekundę, tai tu nusipirki kilogramo kopūsto iš jo pasigamini ir lieka tik tai pusė kilogramo. Galima nusipirkti 4 kg, plus dar galima nueiti į valgyklą. Ir ten irgi yra ir vaisių šiek tiek, ir daržovių, ir sudarytos valgiaraštis pagal rekomendacijas. Piketuotojai sakė, kad jūs turėtumėt kažkaip tikslinti tas naujas tvarkas, pavyzdžiui, iš svogūnų vienas sakė, nepasigamins jokios blogos.
Žinot, neturiu informacijos, ar tikrai iš svogūnų pasigaminsi ar nepasigaminsi, bet aš nemanau, kad kažkas valgytų kilogramais svogūnus. Todėl, matot, tikrai turi būti tvarka kalinimo įstaigose ir kaliniai turi elgtis padoriai ir mes to siekime, ypatingai todėl, kad tikimės, kad jie pasitaisys ir išeis į laisvę greičiau. Nu, nebus taip, kaip anksčiau, kad nevaldomai ir toliau gamintus ir svaigintus. Dainiu, kaip jums regisi? Ar protestas prieš naują tvarką yra protestas dėl to, kad iš tikrųjų trūksta kaliniams dabar galimybių nusipirkti tų vaisių ir daržovių? Ar tai vis dėlto yra protestuojama dėl to, kad jie nebegalės to raugo gamintis? Čia turbūt reikėtų žiūrėti iš abiejų pusių, nes tarkim yra nuteistųjų, kuriems tas raugas yra visiškai neaktualus. Jie kaip, tarkim, gyveno, jisai ten pirkosi, gaminosi, ką norėjo ir dabar va, dėl kažkokių tai kitų nuteistųjų turi kentėti. Svogūnų sriubai tikrai reikia daug svogūnų, kad pasigamintum. Tu nusipirkti mažiausiai kilogramų spiečių. Nu, tarkim, jo, bet. Nežinau, ar aš taip baiminasi, bet kiek nu, kolegos, kiek jūs suvalgot vaisių ir daržovių per savaitę? Ar suvalgot daugiau nei 4 tikrai kilogramus? Tikrai daug mažiau negu nusiperkam jų prieš gamindami tą maistą. Nu, ar tikrai 4 kilogramai yra nepakankamas, plius dar maistas valgykloje? Bet Dainiu, turbūt reikėtų būti, žiūrėti, kad aš manau, kad reikėtų žiūrėti, kad dėl to raugo, tarkim, mane, jūs sako, čia uždrausit, jūs padarykite taip, kad pareigūnai dirbtų ir jie to raugo negalėtų pagaminti, kad ir nusipirkdami, kad ir 10 kg tų vaisių. O dabar, vat, kadangi nepavyksta užkirsti kelio gamybai, tai visą laiką, žodžiu, kas kada norėjo ten gamino, pareigūnas ateina į valandą arba į vieną kartą, pasižiūri. Viskas ramu, ar neramu? Taip pat ir dėl kitų svaigalų mes žinom pranešimą, tai kaip arkliai atneša jiems tuos įvairius svaigalus, narkotikus, pavyzdžiui. Bet būtent narkotikai yra svarbesnė problema, kurie gali įmeti ir viskas. Ar daiktus draudžiamus, ar jūs lygiai taip pat norite tvarką padaryti, kad nebūtų tų arklių vadinamųjų, kurie taip gali patekti į zoną ir atneša draudžiamus daiktus? Taip, mėly kolegos, ėmėmės raugą. Ėmėmės ir narkotinį medžių. Kratų metu buvo tikrai rasta nemažai narkotikų ir konfiskuota. Tad dirba dar ir kriminalinė žvalgyba šiuo klausimu ir manau, kad ateityje mes pamatysim ir pasisakysime ir šitais klausimais. Dainiau, iš principo, šnekant, ar gali būti taip, kad štai tokia subkultūra klestėtų su visais tais papročiais, su alkoholio vartojimu, pataisos įstaigose be tam tikro dalyvavimo pareigūnų ar kitų asmenų, kurie kažkokiu būdu vis dėlto sudaro sąlygas tam. Vis daug, kad būtent, jeigu ne pareigūnų, tarkim, ir nuolaidžiavimas, nenoras kištis į tuos visus reikalus, nes pats pareigūnas irgi bijo, jis žmogus, yra jam pagrasinama ne tik tai zonoje, pasako, kad mes turime žmonės laisvėje, su tavo šeima gali būti sudarota, bet yra ir kiti pusė, kai nesąžininkai pareigūnai daugybę metų dirba, jie, pripažinkim, atlyginimai nėra dideli, jie kiekvienas, tarkim, ten nematymas arba netgi pats nešimas tų visų draudžiamų daiktų, tai yra lyčinas pinigas, kaip sako, žodžiu, ir visi, jeigu norėtų pataisos namai, tai matytų, Pravieniškių atvejai parodė, kaip nuteistiesiems būdavo įmetami narkotikai nuolat. Ir ten įspūdingos sumos ėjo, ten per kelis metus, ten 600 tūkstančių eurų. Tai dabar, taip, uždrausta, kai jūs čia paskelbė tą bado akciją, žodžiu, uždraudė nuteistiesiems skaminti, kaip tokia ir tokia prevencinė priemonė, žodžiu, kad laikinai, kol jie čia nustos badauti. Bet skamina nuteistieji iš savo mobilių telefonų, sėdėdami netgi kamerinio tipo kamerose, tai va čia, žinot, galim keisti, daryti ten tas tvarkas, bet jeigu nėra... Aš pasakysiu, pirmiausia, dėl pareigūnų, tai aš, kol neturiu tvirtų įrodymų, tol aš tikrai negaliu sakyti, kad jie yra nesąžiningi. Bet kalbant apie ribojimus dabar dėl bado akcijos, tai kalėjimo departamentas iš tikrųjų, tie, kurie nepaiso vidaus tvarkos taisyklių, dar uždėjęs yra papildomus apribojimus. Aš nežinau, Dainiau, kas skambina, bet šiaip nuteistasis turi teisę skambinti. Bet aš mačiau, kad yra oficialus, kaip čia telefono automatai vadinasi, jis užsiregistruoja, jisai gali skambinti, nėra taip. Dabar uždrausta įsakymu neleidžia atskambinti, kol tie, kurie badauja. O tie, kurie sėdi, nu, tai aš dabar jums pasakysiu vardą pavardę. Galiu duoti susisiekti. Sunku pasakyti. Visą laiką skambino ministrė, visą laiką.
mobilų telefonas, taip, konfiskuojamas ir mobilių telefonų. Ta problema, tiesą pasakius, egzistuoja visame pasaulyje. Net ir būdami Norvegijoje, mums irgi pareigūnai sako, taip, būna įsineša mobiliuosius telefonus ir ten nuteistėjai, ten labai mažus. Tokius yra išradingi, na, pakliūna, aišku, matyti netokiais kiekiais kaip pas mus, bet, va, žiūrėkit, dabar Lietuvoje buvo atliktos kratos, mes turime, aš sakyčiau, labai gerą laikinai vadovą, tai rastas, jeigu neklystų, vienas tik tai mobilus telefonas ir palyginti nedaug nelistinų daiktų, tai sako apie tai, kad norint, mūsų pareigūnai gali pasiekti gerų rezultatų. Su Alitiškis aš taip pat susirašinėjau. Tai vat, tik tai neaišku, ar su tais, kurie gali skambinti. Ar... Su mobiliu ryšiu mes bendravom ne skambučiais, o susirašinėjimais. Tai, gal ir tie patys pervežti, kurie... Nu, žinot, tas pasakymas, kad aš bendrauju, ar jisai tikrai toks yra, ar jūs turit einių duomenis, kad tas žmogus yra rašydamas jums SMS, ar jis tikrai yra būtent iš tos vietos, nes kažkas gal irgi gali ir iš Vilnius parašyti SMS ir pasakyti, kad aš esu iš Lietuvos. Ministrė... Bet aš nežinau, nu, čia sunku dabar, žinot, mes turim įrodymais kalbėti, tai matyti. Nu, žodis matyt, bahūrų žinutė ministrui nusako tą subkultūrą. Ne, tas tai, kad nusistovėjusi yra kažkokie iš sovietmečio, akivaizdžiai, tebesitėsianti kalėjimų subkultūra, nepriklausomai Lietuvoje, pravieniškėse, ar ne, buvo susiformavusi tikra mafija. Jūsų knyga, Dainiau, dabar taip ir vadinasi, pravieniškių mafija. Teisme, regis, dabar jau yra ta byla, ten 16 kaltinamųjų, vienas iš jų yra prižiūrėtojas, ar ne? Ne, kriminalinės žvalgybos skyriaus specialistas. Netgi kriminalinis žvalgybos specialistas, akivaizdu, kad turėjo savų šitie mafioziai, ar ne, galim taip juos vadinti, pareigūnų tarpę. Ir kaip jums sekėsi, ministrė, ar šitos pat pastangos jūsų, kreipiant dėmesį į daržovės vaisius, ar padės tą subkultūrą kažkaip išnaikinti? Na, vaisiai ir daržovės nepadės, vaisiai ir daržovės padarys taip, kad mažiau naudos raugo ir nesigamins jie tiesiog ir elgsis kultūringiau, nes kai prisigeria, paskui būna ir nuobodas, kurių niekam nereikia, nei kaliniam, nei mums, mes norime, kad tikrai elgtųsi normaliai. Na, o bet kiti veiksmai naikina subkultūrą, kamero tipo patalpos naikina subkultūrą, mes intensyviai jas darome ir savo lėšomis, ir šiais metais jų nemažai rengsime, apie 200 vietų, Norvegai prisidės didelėmis lėšomis. Taip pat tų pavojingų kriminalinių nusikaltelių izoliavimas ir perkelimas į kitas vietas, nes mes irgi tą darome dabar intensyviai. Jeigu kalėjimo administracija pastebi, kad kalintis asmuo bando išnaudoti kitus, žeminti, liepti jam tarnauti, tas asmuo yra perkelimas ir izoliuojamas. Ir tas dabar nulatos vyksta, neseniai apie 50 žmonių buvo izoliuoti ir perkelti. Tai mes tikrai vėmėmės ir kalėjimo departamentas labai aktyvų veiksmų. Įtampa tikrai jaučiasi, nes darbas yra ypatingai sunkus, reikalaujantis daug atsakomybės, nervų, visko tame darbe pasitaiko. Ir jūs matote, mes matome nuteistųjų nepasitenkinimą. Dainiau, ar tas nepasitenkinimas gali reikšti, kad iš tikrųjų jau naujos tvarkos kalėjimuose jiems nemalonios tiems bahūrams? Kad naujos tvarkos nemalonios buvo aišku nuo pat pradžių, kai prasidėjo tie visi sujudimai, nes ir įvesti buvo viešo saugumo tarnybos pareigūnai, kurie jau lyg ir tokią tvarką pademonstruoja jėgą, kad tarkim, jeigu jūs čia, žodžiu, savo toliau vesite tas taisyklės, tai, žodžiu, mes jūs pastatysim į vietą. Bet, nu, perkelė, kiek dabar iš viso perkelta? Porą, 300 iš viso į tas kamerinio tipo tas kameras, bet kaip tie patys nuteistieji, tarkim, perkelti į Alytų, jie sako, pasižiūrėkit mūsų dosiją, pas mus nėra jokių nuobaudų per tiek metų. Tai jeigu jie buvo tokie probleminiai, tokie blogi, tai kodėl nebuvo prižiūrėtojai, tarkim, tai nefiksuodavo tų nuobaudų? O dabar va, daugelis net nežino, dėl ko jie buvo perkelti. Ir tai vyko metus, ar negalim manyti, kad tie prižiūrėtojai, kurie
daug, daug metų žiūrėjo pro pirštus į tai, kas vyksta dabar, jums kažkaip ypatingai kitaip žiūrėti? Juk tie patys darbuotojai dirba. Na, be abejo, nes kadangi vadovybė, nauja departamento vadovybė, aš tikrai dosie kiekvieno žmogaus, ne tai, kad ne kiekvieno, bet nei vieno neskaitau, nežinau, bet naujoji vadovybė na, tikrai dirba ir reikalauja. Praktiškai labai daug naujų vadovų atsiranda ir atsirado ne tik pačiam kalėjimo departamente, vadovas, pavaduotojai, bet ir įstaigų vadovai. Vat, Alitui naujas. Pravieniškėse kaip ir nesenas ir tas vyksta. Rotacija, naujų pareigūnų pritraukimas, mes turim naujo kriminalinio žvalgybos skyriaus vadą, mes turim imuniteto naujo vadą. Žmonės keičiasi, reikalauja ir tas vyks ir toliau. Bet vadovas ne visą laiką turbūt viską žino, kas vyksta viduje, nes nu, jisai, kai yra tavo pavaldinių keli šimtai ar keli tūkstantis, tarkim, tų pareigūnų, tu visko nesužiūrėsi. Dėl to tie pareigūnai kaip dirba savo grupelėmis susidarė, nes, tarkim, nuteisėjai sako, kad vat, prie šito pamainos tu geriau nieko nedaryk, a prie to gali viską daryti, ką nori. Tai, vat, gali būti, ir, dainiau, bet... Ir tiesiog aš manau, kad reikėtų absoliučiai tada keisti tas, rotuoti tos pareigūnus. Tarkim, vat, jeigu jūs norite rasti telefonų, jų tikrai yra. Jūs išveškite tos pareigūnus į Alytų, tam kartui, žodžiu. Tegul jie neturės intereso, jokio neturės nepažinos, nuteistų, jeigu norės suras. O dabar, kai tu nuolat ateini į darbą, vat štai nuteistasis toks ir toks. Tu su juo bendrauji metų metus, tai jis tampa tau kaip vos ne... Jeigu, ypatingai, jeigu gerai sutari, nėra jokių konfliktų, tai automatiškai tavo kaip pareigūno bus požiūris į tą nuteistą tai visai kitoks. Ir tu jau nelabai norėsi galbūt surasti ten to kažko, jeigu jis turi. Taip, Dainiau, tai tikrai teisingai jūs sakote, pareigūnų rotacija yra būtina, bet kai ta vis tiek pareigūnų yra, ateina nauji, bet šiuo metu jungiamas įstaigos Lukiškės su Vilniaus pataisos namai, Kybartai su Marijampolė, jungiami, tai tas leis irgi vat, rotuoti pareigūnus, tarp tų įstaigų keisti juos, yra dar ir kitų planų, kurie bus įgyvendinti, kalbant apie pareigūnų rotaciją ir pastiprinimą iš Vilniaus ir iš kitų miestų, sakykime, ateityje kitais metais. Ta subkultūra iš esmės reiškia, kad kaliniai, kurie kažkokiu būdu išsikovoja viršenybę, ar ne, jie išnaudoja tuos pavaldžius savo kitus kalinius. Ar ne. Toje byloje regis yra net ir nužudimas. Kartais jie ir nužudo, kad pagrasintų kitus galbūt, ar ne, tokiu būdu savo valdžią demonstruoja, rodo. Ir grįžtam vėl prie praėjusios savaitės įvykio Alytaus pataisos namuose, ten, pagal Dainiau jūsų informaciją, ar ne, vis dėlto tie žemesnės kastos kaliniai atliko jiems paskirtą užduotį. Vadinasi, ten irgi tie subkultūros ryšiai tebe vyksta, tebe galioja. Tai šiaip, jeigu taip atvirai kalbant, ta Alytuje buvo visą laiką blogiau, negu, tarkim, netgi Pravieniškėse, kai ta situacija ir vyko, tie baisūs dalykai Pravieniškėse, tai, kas vyko Alytuje, niekas to nefiksavo ir nebandė tirti, nors iš tikrųjų, jeigu paėmus, gali kiekvienuose pataisos namuose, man atrodo, surasti ten tas gaujas, kurios yra susibūrusios į kažkokius tai ratelius ir jie tas taisyklės daugiau mažiau yra įsivedę, tarkim, ir tos pačios Pravieniškės, jas baigėsi vieni, bet iš karto atsiranda kiti, nes tie žmonės, kurie vadovaus būtent tam sektoriui, yra nusprendžiama iš laisvės, tie organizuotų gaujų lyderiai, ta prasme, net neslėpė, tarkim, Pravieniškių vadovas, net pats tai pasakė. Ir man dar, žinot, kas labai nustebino, va, čia vienas nuteistasis, kuris atlikinėjo būsimą Pravieniškėse, jisai yra toj byloj nukentėjusiu pripažintas, jisai papasakojo, kaip atvažiavo į Pravieniškės pirmą kartą, jį uždarė į karantiną ir karantinė kabojo toksai, kaip ir įsakymas direktoriaus ar kažkoks nutarimas, žodžiu, kuriame paaiškina, žodžiu, kas yra subkultūra, kurioje vietoje, jeigu tu esi iš tų, tai tu turėtum eiti tenais, jeigu tu priklausai gaujams, turėtum eiti vėl tenais. Tokia instrukcija. Oficiali. Tai aš dabar nežinau, ar iki šiol kavo, ar ne, na, nes Pravieniškės visą laiką neigdavo absoliučiai, kad ten nėra jokios subkultūros ir niekas jos nesilaiko. Na be abejo, mes negalime pasakyti, kad jau taip 100% išnaikinama subkultūra, matyti kažkokią formą, vis tiek subkultūra egzistuoja ir ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Aplamai žmonės taip yra sutverti, kad bet kokiose grupėse jie išsirenka savo kažkokį vieną kitą vadovą. Bet na, kalėjimuose subkultūra neturi būti toleruojama ir mes pasisakome kategoriškai prieš kitų kalinių žeminimą, engimą ir išnaudojimą.
Advokatas vieno iš tų teisiamųjų, Simonas Slapšinskas, sako, politikai ir pareigūnai žinojo apie kalinių subkultūrą pataisos namuose. Ten pats brandolys, tos mafijos, ar ne, ilgom bausmėm nuteistieji žmonės, taip, pokė... sunkus nusikaltimai. Taip, taip, nu, tarkim, gal mažiausia būdavo 7, bet kiti ten 14, 15, tarkim, už nužudimus, ten tie tarpas patys sunkiausia, didelis kiekis narkotikų. Ir mes kaip visuomenė liktai na, uždarome ilgesniam laikui sunku nusikaltelį tam, kad jisai per tą ilgesnį laiką pasikeistų, pasitaisytų, o sukuriam dar didesnį tokį, nežinau, nusikaltimų gaminimo instrumentą, mechanizmą. Kaip iš to ištrūkti, ministrė? Jo, tikrai labai ilgas procesas ir tikrai dalis tiesos tame yra, ką jūs sakote, bet čia reikia keisti visą sistemą, čia reikia didelių investicijų, ką mes ir po truputėlį darom. Pirmiausiai, gerint sąlygas, kamero tipo patalpos. Tada prižiūrėtojų kvalifikacija, imti skandinavišką Norvegijos modelį. Po truputį užuomazgos pas mus Lietuvoje irgi atsiradusios, yra taikoma dinaminė priežiūra, kai pareigūnas jau pažįsta asmeniškai, kalinti asmenį, su jo bendrauju ir taip toliau. Nes gražiuoju tikrai galima pasiekti daugiau nei prievartą. Ir tai mes padarysime. Aš nesakau, kad aš tą, bet sakykime, mūsų valstybė, mūsų politikai, mūsų kalėjimo departamento vadovybės ilguoju laikotarpiu įgyvendins. Ir padarys, mes einame labai teisingą kryptim. Na, tarkim, Lietuvoje atsirado jau pusiaukelės namų institutas, kur žmonės atlikę tam tikrą dalį bausmės jau už gerą elgesį, perkeliami į pusiaukelės namus, tai tie pusiaukelės namai jau yra anapus tvorom, yra ruošiami, jau gali net ir dirbti, jie gali trumpam išeiti, yra praktiškai jau tokia pusiau laisvė žmonės. Bet tikrovė dabar yra kitokia. Lietuva, mes turbūt galėsim pasižiūrėti lentelę, Lietuva pagal nuteistųjų skaičių 100 000 gyventojų yra pirmoji Europos Sąjunga. Taip, grina teisybė. Daugiausiai turime nuteistųjų. Labai bloga statistika, tai būti negali, mes pateikėm visą paketą. Įstatymų pakeitimo artimiausiu metu svarstysim vyriausybėje. Dabar jau suderinam su įvairiausiom institucijom, jos pateikė tam tikrų pastabų, taisom, koreguojam, leidžiam vyriausybę, paskui Seimą. Jeigu pavyktų įgyvendinti pilnumoje, mūsų specialistai prognozuoja, bet tai yra prognozė, kad 20% mes galėtumėm sumažinti kalinčių asmenų skaičių Lietuvoje. Per kiek čia laiko, ministrė? Štai dabar mes esame išsivyščiusių valstybių po Jungtinių Amerikos valstijų, po Izraelio ir po Turkijos iš karto Lietuva. Vadinasi, mes esam tokio kriminalinio kultūros tokios šalis esame. Jūs savo turite kokį nors užsikėlęs užduotį? Labai blogai, bet tikrai turime, kad kiekvienais metais nuteistųjų skaičius kiekvienais metais turi mažėti. Turime dabar kiek tiksliai ir kada mūsų, pirmiausia, žiūrint, koks įstatymo projektas pasieks Seimą ir kokį Seimą priims, tai labai priklauso. Paskui dar priklauso, kaip teismai taikės, kaip viskas vyks, kokia bus praktika, bet na, man sunku pasakyti tikslaus procentą ir per kiek laiko. Bet kokiu atveju mažėjimo. Taip pat mes ruošiamės rengti daugiau pusiaukelės namų, nes mes ir šiandien turime žmonių, kurie atliko didelę dalį bausmės ir kuriuos mes kaip ir galėtume perkelti į pusiaukelės namus. Jie turėtų tikrai. Ir tuomet jau valstybė jo neišlaiko, jisai pigiau kainuoja, jis pats eina dirbti, maitinasi. Ne, pusiaukelės namuose ne, bet mes kalbame tame įstatymo pakete ir apie alternatyves bausmes, kad būtų galima skirti, kad teismas galėtų skirti nebūtinai kalinimą. O būtent kitą institutą, areštas namuose, su apykoje, viešieji darbai, daug tokių įvairių naujovių. Nes kartais teismas tiesiog neturi, žinokit, nuo tam tikrų bausmių, jisai neturi alternatyvas. Nors galbūt teisėjas turi kitokį namą, bet jis nieko negali padaryti, nes yra numatyta tik laisvės atimų bausmė. Jis taip padaro. Bet šitas paketas, reikia tam tikras veiklas dekriminalizuoti, bet šitas įstatymo paketas irgi ruošimas ir po naujų metų pasieks. Dainiu, kaip jums reikėsi štai tokia situacija? Mažiau nusikaltelių kalėjimuose ar saugesnė būsim visuomenė? Dėl saugumo tai abejoju, nes mes kalbam vien pagal nuteistuosius, esam pirmoje vietoje, bet ne visi nuteistieji pakliūna į kalėjimą. Labai daug nuteisiami liktinai, tai yra dar didesni skaičiai turbūt paėmus bendrai negu. Juk kiekvieno nesadina, tarkim, ten tu gali būti ir kelintą kartą teistas, bet už pačius griežčiausius ten nusikaltimus patenki.
O tie visi pusiaukelės namai, tai yra, žinoma, tai yra reikalinga, tai yra svarbu, bet tai yra tik, liečia nedidelę dalį nuteistųjų, nes yra, yra didelė dalis tų, kuriems visiškai neaktualu tavo, ten tie siūlymai eiti į visokias programas, jie tiesiog nusiteikia ateiti į kalėjimą, atlikti savo bausmę, su savo visą hebrą pagyventi ten, žodžiu, kaip ir gyvendavo ir gyvena iki šiol. Ir smagiai pagyventi, ir savo, taip, mes matom į transliaciją, narkotikai, viskas. Tai vat, gerbėmėjai, vat mūsų vidaus taisyklės tvarkos visa ir kalba apie tai, kad toks smagus gyvenimas nebebus, reikia elgtis gerai. Bet tikrai yra daug kalinių, kurie nori pasitaisyti ir jiem tie pusiaukelės namai ir antros galimybės suteikimas bus labai reikalingas. Mes net pastebėjome, yra tokia statistika, kad tie žmonės, kurie atlieka bausmę pilnumoj, nėra paleidžiami anksčiau, nėra perkeliami kalėjimo į pusiaukelės namus, nėra probuojami, jų procentas grįžta, didesnis procentas grįžta atgal. Bet tie žmonės, su kuriais yra dirbama pusiaukelės namuose, ar jie yra probuojami, prižiūrimi probacijos pareigūnų, jų procentas grįžimo atgal yra mažesnis. Bet tai labai mažas skaičiai. Pataisykit mane, jeigu aš klystu, ministrė, bet maždaug pareigūnų tenka, vienas pareigūnas dviem nuteistiesiems Lietuvoje. Labai panašiai, tai kalinių apie 6,5. Tai ar negalėtų iš tikrųjų su visais tais nuteistaisiais labai asmeniškai ir dirbti sistemą, jeigu čia yra vienas pareigūnas dviems nuteistiesiems, man atrodo, kad čia daug. Čia daug pajėgų turite. Čia tame tarpe yra, aišku, ir medicinos personalas, ir finansininkai, ir taip toliau. Tai va, taip, personalo yra nemažai. Bet personalo, tiesą pasakius, ir Skandinavijos šalyse santykis yra panašus. Teisybė pasakius. Tik tiesiog reikia keisti požiūrį, reikia daug mokytis, bet pirmiausiai turim susitvarkyti viduje. Kaip tvarkysitės viduje sistemą? Kalintis asmenys turi norėti ir nepaisyti vidaus tvarkos taisyklių. O mes kitą vertus, kai paisys vidaus tvarkos taisyklės, neturės tokių priemonių, kurių negalima turėti, nesielgs agresyviai, paklaus pareigūnai irgi keisės. Ir yra numatytos ir mokymo programos, yra ir Norvegijos projektas, ir svarbiausia žinia pareigūnam yra ta, kad kitais metais didėja jų darbo užmokestis. Didėja daugiau nei 14%. Bet žiūrėkit, dar vis tiek. Pareigūnams atlyginimai padidės, bet nuteistiesiems tai turi būti kažkoks užimtumas. Mes nuvažiavome Kreminškės pasižiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Sėdė, visi išėjo laukė prie soliukų, ten žodžiu, jeigu savo štangas pakilnoja, tai ir viskas, daugiau nieko. Jiem niekas nieko nepasiūlova. Tai yra nuteistieji, kurie sako, viešai sako, aš jau prašiau, duokit man ten kažko užsiimti, kažkokios veiklos. Nėra. Nėra, tai visi kalba iš visų pataisos namų, ne tik iš vienų. Ne visi teistėjai nori dirbti, tai ne visi. Dalis iš tikrųjų tiesiog atsisako ir nieko nenori daryti. Nebūtinai dirbti, bet tiesiog kažkokios veiklos. Duokit šaškiam pažaisti, kaip ten turnyrai pas jūs vyksta. Dabar, kad jie badauja, tai jie apskritai, jie viskas uždrausta, jie negali. Yra stadionai, pavyzdžiui, Pravieniškės nusipirko iš tikrųjų ženkliai daugiau, mano žiniomis, tų šaškių, šachmatų. Tai kuomet baigs badauti, tai matyt tikrai įsijungs į aktyvias veiklas. Bet čia yra irgi mūsų matai, mes turim tokią valstybės įmonę mūsų matai, kurie užsiima nuteistųjų įdarbinimu. Šią dieną ta koncepcija, sakykime, yra netokia, kokios norėtųsi. Turim vėlgi naują vadovą. Na ir turim tam tikrus įstatyminius apribojimus. Šiandien mūsų matai negali vykdyti pilnumoje tos programos, kuri jiems atrodytų teisinga, bet žadam ir čia dėti savo indėlį. Tai siūlysit daugiau jiems galimybių dirbti, užsidirbti? Jo, bet čia yra atskira tema ir norint tai gyvendinti, reikia vėl keisti statinę bazę, su viešaisiais pirkimais yra klausimų, konkurencijos taryba. Šitoje vietoje, tiesą pasakius, stipriai padeda mums, bet yra dar tam tikrų situacija šią dieną yra tokia, kad taip jūs sakote, 600 ar ne? Beveik 600 kalinių tęsia šitą protestą. Galim nevadinti jo maištu, nors buvo išpolis konkretus Alytaus pataisos namuose. Protestas tęsiasi, žinutė ministrui pasiusta, ministras, kaip suprantu, štai ir čia dabar mums sako, kad jis kol kas nesiruošia keisti jokių tvarkų, ar ne?
Ne, mes, nu kaip, tikrai šitų tvarkų, ką mes padarėme, mes nesiruošime keisti, bet, sakykime, ir taip, kai kurias, na, tikrai žmoniškus dalykus, nes nesame galbūt neteisingai suprasti, na, mes ir taip, vat, ministrų įsakymų pakeitėm vieną tvarką, nes kad jie iki šios tvarkos buvo taip, kad jie tam tikrą kilogramų skaičių galėjo turėti daiktų kartu su maistu. Na, ir tada, jeigu tas viršė tam tikrą leistą normą, tas maistas buvo atimamas. Dabar mes padidimą, maistas į tą normą nėra ribojamas. Tai yra toks pakeitimas. Ir aš manau, ateityje, priklausomai nuo elgesio, bus ir daugiau tokių įvairių teigiamų dalykų. Akivaizdu, šiaip norėčiau pasakyti, kad prieš priimant tas visas taisyklės, tarkim, yra ir geros, ir blogos, šiandien nežiūrėkime tai, bet galbūt reikėtų pasikalbėti su tais visais, yra ten nuteistųjų organizacijų ir ten tų pačių nuteistųjų, kurie sutinka, aptarkite, susidėliokite, gal man atrodo, tuos visus dalykus, nes jums atrodo vienaip, jiems atrodo kitaip ir galbūt tada bendrą tokį sprendimą. Dėl... Aišku, nereikia nulaidžiauti jiems, nes, nu, taip pasme, vis tiek. Kaip tai yra, jūsų šaltinė dabar šitoje situacijoje, ką indikuoja, ar tęsis šitas pasipriešinimas, protestas ar nuslops? Jo, prieš ateinat, aš kaip tik kalbėjus, tai žodžiu, sakė, tęsim, žiūrėsim. Ir sako, kad ministras lyg tai duolaidžiaus šiek tiek. Bet jie tikis iš kažkur, aš nežinau, prie pikete jūs kažką jiems ten pažadėjot šiandien, man taip sako. Faktas tas, kad dėl to įsakymo, tai dėl tų pagrindinių dalykų tikrai nuolaidų nebus. Bet čia teisinga pastaba, Dainiu, aš tikrai sakau, kad reikia didesnio kontakto su kalinių organizacijomis, čia jūs pritariam. Ir na, jeigu bus kažkokių konkrečių normalių siūlymų, kur mes galime pagerinti bendrą darbą, kodėlgi ne? Kodėlgi ne, mes visada esame atviri pasiūlymams iš tikrųjų. Taip, mes iš tikrųjų kaip visuomenė norėtumėm, kad pataisos įstaigos iš tikrųjų būtų vieta, kur prasikaltę, prasižengę, paklydę, suklydę žmonės gali pasitaisyti ir grįžti atgal į visuomenę. Mums reikia jų kiekvieno. Toliau čia laisvėje, besintegruojančio. O kol kas mes turime sistemą, kuri panašesnė į atskirą visiškai imperiją, jeigu ne mafija, kaip Dainiaus Sinkevičiaus knygos antraštė skelbė. Dėkui Jums už pokalbį, dėkui Teisingumo ministrui Elvinui Jankevičiui, dėkui ir Delfi portalo LT. Portalo Delfi LT specialiam korespondentum Dainiui Sinkevičiui. Ačiū Jums, malonus žiūrovai, kad esate su Laisvės TV YouTube kanalu. Jeigu dar neužsiprenavote, užsiprenumeruokite jį, spustelėję varpelį ekrano pačioje ir pamatysite visas mūsų laidas. Iki. Ai, va taip pat kažkaip užbaigiau, nes jau reikia baigti, žiūrinė. Gerai, visai čia kažkas. Gerai.